Labas vakaras, sveikinimai Lietkabeliui užtikrinai patekus į KMT pusfinalį. Tikrai rungtynių pradžia gal nieko blogo ir nežadėjo, atrodėm tokie šviežus, pasiekėm tai pradžioje, ką norėjom, labai greitai privertėm Lietkabelį prasižengti, bet su to ir mes sustojom. Nežinau kodėl, mes kaip tik tai atrodė bonusiniai situacijai prie Lietkabelio bonuso turėjom agresyvesni būti, mes visiškai sustojom. Ir tada tikrai daug klaidų, daug klaidų polime, kurios priveda prie lengvų taškų Lietkabelių iš greitų atakų. Tai toks trumpas komentaras, aišku, čia daug ką neprikomentuosi, 104 praleidus taškus, čia gynyba, jeigu polimos 80 dar neblogai, bet gynyba neblizga. Nežinau, čia Žygio reikia klausti, ar perdegė ar ne. Mato, dėl tų pražangų čia irgi su keliom gal galėčiau ir padiskutuoti dėl kelių pražangų. Bet vėlgi čia reikia žiūrėti video. Dėl tų polimio pražangų, kaip sakau, į Žygį visi dabar labai taip žiūri. Ir manau, kad gali būt, kad tas leistinumas, jo užtvaros buvo normos ribos. Bet šiaip sakau, Žygis norėjo įrodyti faktas ir prieš buvusią komandą, tiesiog triško noriu patekti į finalinį ketvirtą, tas kartais tas per didelis noras nepadeda. Tomo Galiausko pasirodymo galima kaltinti vieną iš pozityvių dalykų. Taip, Tomas neblogai sužaidė, bet vėlgi tai prieš rungtynės galvojom, kad Tomui teks net žymiai daugiau žaisti, nes Džėjus nesportavo su mumis nuo paskutintų rungtynių su Šiauliais. Tai tik tai prieš rungtynės pasakė, kad bandys, tai taip ir pabandė. Neturiu priekaištų, tikrai yra du žaidėjai, kurie nesportavo 2 dienas ir buvo klausimas, ar jie žais, bet jie aikštelė ir tikrai neblogiausiai atrodė. Tai dėl jų džiaugiuosi dėl to pasiaukojimo dėl komandos. O Tomas tą savo šansą pasinaudojo ir tikrai mums įnešė to gyvumo, nes mes labai jau atrodėm statiški. Treneri Lietkabelis išnaudojo daug panašumų situacijų per Žygį, bet mes ir toliau, ar trūksta dabar jėgos Žinot, ne, aš negaliu pasakyti, kad Dimecas sumetė taškų prieš Petrukonį. Taip, tai mūsų tokia gynyba mes keičiamės ir jeigu vėlgi sakau to Dimeco rankų mostus traktuotų šiek tiek, manau, kad būtų mums buvę lengviau, nes tikrai, vėlgi, kaip sakau, reikia ir mokėti, taip jis labai gerai užsisylina tą terminologiją lietuviškai, net turbūt nepasakyčiau, kaip užsilaiko, prilaiko žmogų už savęs, jis gerai tą daro ir vėlgi, sakau, tai gavosi daug tų pražangų prieš jį ir daug tų, kuris jis susistumė ir įmetė. Kad priekinį liniją mums trūksta žmogaus, mes jau čia kaip po kiekvienos spaudos konferencijos sakom, bet aš neišskirčiau Dimeco, kad čia per būtent dėl tos priežasties, ar ten priekinės linijos. Tiesiog šiandien, kai, sakau, praleidė 104, reiškia, visi sumėti ir pažiūrė Lietkabelio taškus, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, žmonės virš 10, 8, 9, 10, 7, tai čia fantastiški skaičiai. Mes įmetėm 2, jie 17. Aš paminėjau, mes tiesiog patys sustojom, atidavėm, privertė mūsų Lietkabelis klysti ir tiesiog subėgo greitą ataką ir ta minutės per traukėlį jinai nieko nepadėjo. Atrodo, bandėm ir vieną, ir kitą sudėti, ir žemesnį, ir aukštesnį. Tiesiog, sakau, viskas prasideda nuo gynybos. Kai mes kažkiek ginamės, mes nėram geriausiai besiginanti komandą lygoj, bet mes, kai pagaunam tą azartą gynybui, kad ir tam trečiam kelnyje atrodė tokius prošvaišius ir pradžia to trečio kelnio nebloga. Ir paskui mes įgriūnam į tokią duobę vėl, kad iš kurios išlipt sunku buvo. Ir sakau, tada metimai skuboti, nepataikai, gauni greitą, kerta per galvą ir... First of all, we reach our goal, but most important for us, we play mostly very good in first game against Pieno in Pasvalis, but that game didn't finish like we won. Now, today we start
this game, like result is 0-0. We play with energy, very good in offense. We share the ball. We have 7 players with double digits, and that was, I think, that was the key for today's game. Now we have 2 days for rest, and Saturdays we have games. Game for what we practice, for what we every day try to do something in basketball. Okay, big opponent, Final Four, Lithuanian Cup. You know, everything is here for reason to give our best. What was the main idea of letting Carlos Giedraitis into starting line? But first of all, Giedraitis is a guy who bring energy in the team. He's very play good defense. He's very smart kid. When you talk to him, he was looking to you with clear eyes. And if he continue like this, you will not ask me why Giedraitis is in starting five. He is for us now. He is very important player for us. Luka, važiuojam. Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 16-17 Vilniuje. Oficialus transliuotojas LRT. Bilietus platina Tiketa. Remėjai.